atrodo delfinai. Fainai, labai įdomu jos stebėti tikrai. Kai jūroje čia vienas esi, pavyzdžiui, tai... Oh. Vieni merginas vežiojasi po šiltus kraštus, o kiti po Barenco jūrą. Va. Kavytė įduota į rankytės ir plaukiama. Kas padarė kavytės, duonytės juodos, o juoda duona, tai čia ir už tortą, ir už šokoladą, už šokoladą dabar mes turime, bet turime visai nemažai laipsnių. Aš, nu, 9 laipsnius turime. Iš tikrųjų, vėjo yra daug šalčiau, daug vėsiau, šala rankelės, bet šiaip tai viskas techniškai. Geriam kavytę, delfinas. Kaip aš sakau, kur atostogavai? Tai ten, kur saulė, delfinai. O ką netiesa? Saulė, šiaurės, šiaulė, saulė. Delfinai, yra delfinai, bangos, jūra. Ko tik daugiau? Nu, ko netostogos? Yes, this is sailing vessel My Melody. Where are you calling from? I'm using our antenna on Bjørnøya. But we are stationed on the mainland in Norway. I wanted to ask from which town, which city of Norway you are making a radio. Thank you. Coastal Radio North is based in Bodø, in the northern part of Norway. Ah, it's Bodø. Oh, it's Bodø, correct? Yes, that is correct. Jie yra Bodo miestelėje Norvegijoje. Bodo mieste, sakykime, mes esame buvome sustoję. Tai pagavom radio ryšį puikiai. Puikiai, vienu žodžiu. Nu, fainai, va, vis naujos patirtis. Ir man tai linkėjimai tau. Vėl rūkas. Matomumas koksai. Viena 0,1 jūrmylės. Alaus išgėrė, išgėrė. Dalis. Bet orelis superinis. Superinis. Viesoka biškutį, rankom šalta, norisi pirštinių. Aisiu surifuot vieną burę toj. Šitą pagrindinę, vieną rifą nakčiai paliksiu. Šiaip jo nenusimato, bet dėl visą pikto. Kadangi dabar žadėjo, tas parašė, sako, bus vėjo iki taip 16-15 mazgų, jo nėra, tai čia naktį visaip gali būti. Geriau surifuot ir ramiai keliauti. Pažiūrėt, kaip mūsų agurkai gyvoja. Kaip laikotės, vyrukai? Alio, yra gyvų. O, viskas liuks. Pasemsim rasaliuko. Živilė atsisakė gerti konjaką, tai duosim rasalo. Į sveikatėlę. Geras? Nukalk. Parodyk. Reik paragauti. Čiu. Dehidratacija.
toks vaizdas, kad žinai, neturėtume ką dezinfektanto jokio. O, gerai, liuks, palaikyk tą čirkutę. Užsuksiu agurkėlius. Agurkėliai gerai atrodo, jau dabar tai macini. Tikrai macini. Prašau, žinokit, šitą visą laiką, per visas audras, šitas kibiras nebuvo nei pririštas, nieko. Laikosi puikiai, kaip matot. Vakarieniai bus kiaušinukai. Užkas trupučiuką. Taip dabar atrodo mūsų maršrutas šios dienos. Nu, čia pradėjom skaičiuot. Čia netikslingos koordinatės. Va taip ir... Ir va štai taip šiandien dabar paskutinioji. Pagal jūtis į laiką. Esam štai čia, va. Na, tai dar iki Svalbardo. Dar galiukas iki Hornsvindo, va štai čia, va. Dar galiukas. Šiandien jau nuplaukėm 75 jūrmės praktiškai. Labas rytas. 12 nakties. O Jezu, gulim va taip, nes tiesiog plaukiam kairių halsų, laivas pavirtęs į dešinę pusę. Kas tu tas pavirtęs į dešinę pusę? Dabar galvoju ir nenusišnekėjau. Bet nieko, kad ir nusišnekėjau, nieko baisaus. Viskas, einu mano budėjimo eilė. Gerai apsirengsiu, laukia vėsų, girdžiu, kad plaukiam būrėmis, motoras išjungtas, kajutėj 12 laipsnių, bet pakaldrytę palengdį visai malonu, visai šilta. Praktiškai dar du žmonės čia tilptų gulėti. Va, matot, kiek vietos yra, kai susirideni. Viskas, einu į lauką, pažiūrėt kokią situaciją. Dabar, kiek sakiau, čia tų valandų, pusė pirmos vadinasi. Dabar iki artimiausio švyturio, iki pačio Svalbardo, piečiausio švyturio 33 jūrmylės liko, iki Hornsundo 72. Tai jau praktiškai už gerų kokių 3 valandų jau būtų galimybė pamatyti žemę. Patys Svalbardo salyną, bet aišku, kadangi aplinkui rūkas, matomumas kelios jūrmylės, o kaip tik delfinai parvaro, tai mums šito padaryti turbūt nepavyks. O, fainuoliai, atėjo man į budėjimą, į kompaniją. Tai vat, kol kas, nu, išlyskit, pasirodykit dar čia. O, prie labai arti, noriu jums parodyti, iš arti. Turime vėjo 16 mazgų, plaukiame aštriai į vėją. Tai kol kas taip 15 mazgų vėjas, tai kol kas taip labai fainai, neblogai plaukiam, tiek kad aštriai vėja, bet didelį diskomforto nekelia. Ir gerai, pataupysim kurą, tai gal tiesiog Hornsundė dar nereikės užsipildyti nieko ir viskas. Tai ką, pabūsiu iki ryto, pasidėsiu. Sau ir viskas, kiek čia tos temperatūros, man atrodo, buvo 11 laipsnių, kai žiūrėjau. Nėra žiauriai šalta, bet esu nemažai apsirengęs. Esu apsirengęs termo veivo flisą, paskui pukinę lemenę, termo veivo merinos džemperį ir esu užsidėjęs tokią šiltą žieminę striukę. Tai tikrai nešalta. Na ir viskas. Tiek reikaliukų. Keliaujam toliau.
banginės, du banginiai priekį. Žiūrėkit, aik tu savo geruliai. Trys valandos nakties. Žiūrėkit, kaip banginis. Geras. Na, kur dar vienas? Žiūrėkit, kaip dydžio. Geras. Ir delfinai nardo paskui jo šiandien. Įsivaizduojat, kokį jie čia duoda šau. Žiūrėkit, žiūrėkit, žiūrėkit. Žiūrėkit, oi, kiecau. Nu, šakės. Kosmosas. Kosmosas kažkoks. O ten jų kiek daug, iškart miegai dingo visi. Atėjo apsižiūrėti laivų, ar nėra aplinkui, žinot. Nes 20 minučių pasnaudė, ateini apsižiūri situaciją. Ir toliau einu, biškį atsigult. Išties kojas. O čia žiūriu, varinėja. Va ir ten jų pilna. Jau pritraukiau, kiek galiu. Iki savo. Pažiūrėkit, ką ten išdarinėja. Delfinas. Jau delfinai taip nestebina, kaip tie banginiai tenais. O kiek ten jų. Labas rytas, be 25 vietos laiku. Tai va, mūsų maršrutas atrodo štai taip. Labai, nu, tikiuosi, kad matosi. Taip. Paskui čia ne mano budėjimas buvo. Na ir dabar jau mes esame 1, 2, 3 ir jo va netoli Sorkapo, netoli pirmojo švyturio. O mums reikia šiandien būti va štai va čia va. Tai labai nedaug. Labai nedaug. Tai praktiškai per parą laiko mes nuplaukėm va iki čia va. Tai iki čia, jeigu neklystu, tai pasakysiu kiek. Tai pasakysiu kiek yra. Kiek mes čia turim. 10-20 jūrmylių praktiškai, 20 jūrmylių, tai vat, nuo šitos vat vietos iki šito vat švyturio pirmo yra 20 jūrmylių ir man atrodo bus dar 30 nepilnas iki pačio Horsundo ir būsime atvykę į Svalbardą, aišku dar ne į sostinę būsime atvykę, laukia tai ranko šalą temperatūros 8-7 laipsniai. Bet pasakysiu tiek, kad džiugina banginiai. Čia tie banginukai, aš paskui patikslinsiu, kokie čia. Nėra jie labai dideli, čia tie mažiukai tokie. Bet labai gražus, vienas išsitiesė visų ilgių čia. Rūkas biškia mažėjo. Tai žinokit, visai neblogai, bet šalta laukia, vėjas tai šiaurės pusės. Va, varom tiesiai.
O ten turėtų, aišku, nepamatysime dar žemę šitaip greitai, bet 10 minučių tai čia tikrai nieko nebus, nes rūkas visgi išlieka. Tai vat, nu ką, plaukiam toliau. Kiek valandų UTC 09.1. Kaip atrodo mūsų maršrutėlis, gerbėmieji ponai. Gražiai čik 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 čik, tarpiukas. Per budėjimą padariau kelis matavimus ir vėl jau pailsėti. Tai va, tai dabar praktiškai liko nuo čia, nuplaukti iki Horcundo, nuo trupučiuką kertant kampą, grubiai čia, ką mes jį turim, viso, nu, 14 jūrmylių. Temperatūra kajutėje 4 laipsniai, ne, 3 laipsniai. Slėgis kyla, labai gerai, kad kyla slėgis. Opa, kad galėtume slidėti, sulyginam. Na, o kaip vaizdas laukia, nes šiaip jau nuo žemės esame, žiūrėkit, kiek čia praktiškai turėtume matyti. Esam 10 jūrmylių nuo kranto. Jau turėtume matyti, bet nieko į tavo pusę nelabai matosi, nes yra rūkas. Ir viena pusė vandenynas. Reikia kombinuotis pusryčius, nes už kokių, manau, gerų 3 valandų turėsim būti Horcunde ir išmesti inkarą. Kai plaukiam, įprastai pusrytukai tokie paprastesni būna, šilta arbata. Kažkokių košių labai neverdam, nes labai supa, labai nepatogu daryti. Taip pat jausto lietuviškos mėsytės, duonos turim, siriuką tokį ir vardu kiaušiniai verdam. Tai va tokius pusrytėlius pasivalgom. Verda kiaušinukai po miškučiuką. Bus galima išgerti arbatėlės, nu ir ką, ir jau neužilgo Horcundas už 10 jūrmylių ir liksim. Štai tokie pusrytėlė arbatėlė, du kiaušiniai, dar skristai virti tokį donytė, kumpiukas ir surelis. Toksai va. Visiems skanaus. Artėjom prie Horcundo. Priekyje matosi toksai kaip ledynas, visur dar rūkas, tai taip, na, sudėtinga. Išsiskleidėm tik tai vieną burę. Nu ką, vėjo turim 16 mazgų, einam aštrių kursų, bet ledynas atrodo įspūdingai. Tikrai atrodo įspūdingai, gal sunku per kamerą jums matyti, bet iš čia tai visai neblogai atrodo. Vėl rūkas, aišku, matomumas šį kartą daug geresnis, bet aišku, mes dar nematom kranto, nors iki kranto pusantros jūrmylės yra likę, kur yra stotis. Visur ir ledynas dingo viską. Tai geros 20 minučių ir turėtume būti kažkokiai tai užuojoj, nes dabar pučia 14 mazgų, tokia bangelė sudaro ir pasižiūrėsim, jeigu įlankoje gana ramu, nėra didelės bangos, jeigu jinai pakankamai apsaugo, tai viskas tvarkoj, apsistosim, jeigu ne, tai užsipilam kuro ir varom iki pačio Langerbieno. Šiaip ne taip. Biškį atsivėrė kažkas, bet aš dar mūsų įlankos tai nematau. Nušakės. Vaizdeliai jau geri vaizdeliai. Bet viskas rūkė, visas grožis skendė rūkė dar. O jau matau, kurioje vietoje va tenais va. Pačiam gale turėsim pasisukti.
sailing vessel, my melody, to Poli station. Poli station is answering on 8. We are one to come to us. We are from Lithuania. And I want to ask, it's your bay free from ice? It's possible to make anchorage there?